Labas rytas, mėlyje. Taigi visus sveikinu su Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo diena. Tai yra šventė, šiandienas sekmadienis. Aišku, į šį video pamatysite trečiadienio vakarą. Tai gražios jums šventės visiems. O aš kaip visada tą pačią progą šaunu du zuikius. Tai yra pajudėdamas miškelį ir aišku įrašydamas jums video pamokėlę, kurios tema kaip fotografuoti kur nors tokia šventė kaip koncertai arba kur nors klubuose, kur apšvietimai skirtingi įvairūs ir labai jų daug, labai didelė kaita jų. Taigi koncertai uždarose patalpose, koncertai kažkur lauke, aikštėse. Tai iš tikrųjų labai svarbu suprasti patį principą, kaip tai daroma, kaip tai fotografuojama. Ir aš tai tikrai nemažai fotografavęs, tiek įvairių užsienio grupių, tiek mūsų grupių, labai daug pravažinės po koncertą su grupe Dinamika, kurie linkėjimai. Taigi buvo daug koncertų tiek uždarose patalpose, tiek atvirose erdvėse, kaip ir lauke, kažkur tai aikštėse. Taigi patirtis yra šiokia tokia, todėl Edmundui dėkui už šią temą. Man jinai artima, todėl ilgai ir negalvoju. Na, o to tarpu jūs nepamirškite būtinai paspausti laiką, būtinai prenumeruoti šį kanalą, būtinai paspausti, prenumeruoti. Nežiūrėkit, tik svarbu pažiūrėti, kaip sako, spustelkit, prenumeruoti, paspauskit skambutį, kad nepraleis kitų video ateity, būtinai pakomentuokit ir užduokit naujų temų, štai kaip padarė Edmundas. Tai labai smagu, labai patogu. Ir man lengviau, paprasčiau, nereikia su galvos daug, ką čia naujo jums vėl pasakyti. Vat ir aišku, pasidalinkit tarp savo draugų, tarp savo pažįstamų, kurie mokosi, nori išmokti, kurie ieško, kur galėtų išmokti fotografuoti. Tai padės tikrai ir draugai bus jums dėkingi. Na, o kągi, važiuojam toliau apie fotografavimą koncertų. Kokiose patalpose, uždarose, tiek atvirose, tai yra labai svarbu. Fotografavimas klubuose, kai pilna visokių šviesų, daug ir jų kaita labai didelė, tai yra labai svarbu. Tas dalykas, pradėsiu nuo to, kad tai yra specializacija, būtent tokia kaip ir visų kitų žanrų specializacija, labai yra svarbi. Labai svarbi yra tuo, kad reikia suprasti, kokios tau įrangos reikia. Ar nori fotografuoti su blykstėmis, ar su kažkokiai papildomom šviesom, ar iš vis be jokių blykščių. Ir tai tau turi duoti supratimą. Reikia to mokytis, o mokytis tai yra geriausia praktikoje. Jeigu tau tai smagu ir tu nori taip fotografuoti, reiškia, reikia stengtis kuo daugiau, kuo dažniau būti tose vietose, kur vyksta štai tokie renginiai, daug šviesų, muzikos, triukšmo ir pagauti reikia įdomesnį viskadrą. Taigi, jeigu mes fotografuojame ir mūsų nuotraukos reikalingos kažkur spaudai, tai gali būti labai paprasta. Jūs turbūt esate matę, kokia nors užsienio grupė atvažiuoja, žymi, būna skirta laiko būtent spaudos atstovam pafotografuoti atlikėjus būnant ant scenos. Pastebėkit, kada būna laikas įskiriamas ir žurnalistai arba fotografai prieina arčiau scenos, nu ir ten jiems leidžiama pafotografuoti kažkurį laiką. Ir viskas tuo ir baigėsi. Tai gal aš sakyčiau ten pakankamai paprasta, nes dažnai turi blykstes ir pašviečia tiesiai, kaip sakau, tiesiai šviečia į kaktą. Ir kažko ten ypatingo nereikia, nes svarbiausia spaudoj žiniasklaidoj nušviesti, kad štai toks buvo atvažiavęs atlikėjas, buvo toks koncertas, taip ir dar kažkas ten aprašyta ir atrodytų viskas paprasta. Bet kai mes norim padaryti kažką tokio įdomaus, pagauti įdomesnių kadrų, pagauti įdomesnių emocijų, mums jau reikia kur kas daugiau laiko, mums reikia daugiau pasiruošimo, daugiau supratimo, kaip tai vyksta. Juk jau aš paminėjau, ten tiek daug skirtingų įvairių šviesų. Blyksi aplinkui, šviečia raudono, žalios, mėlynos spalvos.
visokios blykstės, mirga marga ir taip toliau, ir atrodo, kaip tai fotografuoti ir nuo ko pradėti. Štai čia yra pats svarbiausias dalykas, kad reikia suprasti. Reikia suprasti, kokį programinį režimą pasirinkti. Kokiu tau pavyks nufotografuoti. Ir kas sakys, nu tai pasirinkusiam režimą, kai viską pats nustatai, nu tai kada tu ten spėsi viską sureguliuoti. Taip, taip ir atrodo, o kada tu čia spėsi viską sureguliuoti. Nes ten viskas taip keičiasi, šviesos keičiasi, tai tamsu, tai šviesu, tai per šviesu, tai per tamsu. Ir taip toliau ir panašiai. Mėlėjai, netgi jeigu nesuprast, tai jokiais pusiau automatinės ar pusiau ar automatinės režimais jūs taip pat nespėsit nufotografuoti to, ką jūs norite. Taigi reikia suprast paprastus dalykus, kaip tai veikia. Aš jums kaip pavyzdį pasakysiu, yra, pavyzdžiui, kaip nufotografuoti žaibą, ar ne? Nu ir kažkas žino, kažkas ne. Ir galvoju, aha, o tikrai kaip tai nufotografuoti, juk žaibas tai kaip blykstė, tik žypteli ir viskas ir dingo, ar ne? Ir ką tu tada pulsi fotografuoti, kai jau šaukštai po pietų? Ne, viskas yra laike. Tai vienas iš tokių gudrybių, kur labai padeda fotografuojant uždarose, patalpose, koncertus, šiaip kokias diskotekas, kur ten visko vyksta, kaip sakiau, daug šviesų. Su laike. Viskas yra labai svarbu laike. Ką reiškia laike? Tai tarkim, jeigu mes matom, kad žaibuoja ir stipriai žaibuoja, norim padaryti žaibo gražių nuotraukų, mes turim suprast arba stebėt, nuimt laiką ir žiūrėt, kas kiek laiko jisai žaibuoja. Aišku, jau nekalbu apie tai, kad tu turi būti pasiruošęs fotografavimui, pastatyti fotoaparatą ant trikojų, būt galbūt kažkur laukuose, kur aplinkui visur tamsu, jokių miestų šviesų, jokių ten gatvių šviesų. Ir būt pasiruošus, fotoaparatą nustačius atitinkamais nustatymais, greičiausiai tai ilgi nustatymai, diafragma stipriai uždaryta. Žodžiu, lauki ir žiūri, kai laiką nuimė žiūri ir tarkim žaibas kas 5 minutes, ar nežinau, kas minutę, kas 2 minutės gal žaibuoja. Paprastai panašiai labai ir būna. Taigi, kai tu nuimi laiką ir tu žinai, kad po minutės jisai turėtų jau blykstelt, tu paspaudi užrakto paleidimo mygtuką, užraktas atsidarė ir iš esmės belieka laukti, kada žyptels. Tai kaip kokie spastai, ne? Užraktas atsidarė, aparatą paspaudžius, čikšt, užraktas atsidarė. Ir lauki, kol žaibas ir kai jisai žyptelio, tada po kurio laiko užraktas čikš ir užsidarė. Reiškia, tu pagavai tą pelytę, tą žaibą. Tai štai, kai fotografuojam koncertus, kažkas būna panašiai. Mes atkreipiam dėmesį dažnai, kokių šviesų būna. O toje vietoje šviesų būna pilna. Vadinu apie fotografijos šviesas, tarkim, pačias pagrindinės. Taip. Tokias kaip piešinti, užpildanti, kontražiūrinė, modeliuojanti šviesa, foninė šviesa. Ten aibė šviesų ir dar daugiau nei kad reikia. Taigi stebim, kokios šviesos ir kada jos pašviečia stipriau, kada jos pašviečia silpniau ir taip toliau. Ir tikrai paprastai koncertuose būna viena tokia šviesa, kuri nušviečia taip, kad atrodo ten visa salė nušvinta baltai, tokiam stipriom labai šviesom. Ir įsidėmėm, kas kiek laiko jinai žypti. Tai čia tik vienas toks pavyzdys, kas kiek laiko jinai žypteli tokia šviesa. Ir aš kiek esu pastebėjęs, jinai ne taip akimirka, o pakankamai galbūt sekundę, dvi, jinai iš tikrųjų prašviečia. Štai tokiu laiku mes galime nustatyti fotoaparatą per kokius 2, galbūt 3 kartus pakankamai tiksliai pagal tą šviesą. Kas toliau yra svarbu? Toliau svarbu yra jūsų nustatymai. Taigi M režimu, tik M režimu galima fotografuoti tokius renginius. Jokiais automatinės, pusiau automatinės nesigauna. Kodėl nesigauna? Todėl, kad fotoaparato eksponometras reaguoja į šviesą. Ir kai ten mirksi daug šviesų stipriau, silpniau ir taip toliau, eksponometras taip pat aparatą stengiasi nustatyti pagal tą šviesą. O ta šviesa mirkteli greitai, jinai kol užraktas sudirbo, jinai užgeso ir tu pažiūrėk, kad
tavo nuotraukose niekaip nesigauna. Aš nesakau, kartais būna ir gaunasi, kartais ir pagauni gerą apšvietimą, bet ten nėra emocijos. Arba ten galbūt gera emocija, bet tu matai, kad ta nuotrauka peršviesi ir taip toliau ir panašiai. Kai tu supranti, kaip tai vyksta, kai tu eini tą kryptimį ir mokaisi, taigi M režimu pats geriausias būdas fotografavimo. Pasakysiu dabar taip. Jeigu tu koncertus galvoji fotografuoti kažkur iš toli, iš ten kur nors pritraukdamas, priartindamas, tai greičiausiai tai yra netikęs būdas tikrai. Reiktų pradėti fotografuoti ir naudotis progą, kai kviečiami būna koncertai, kviečiami atlikėjai, galbūt iš užsienio, jie būna kviečiami, nežinau, savivaldybės, miesto savivaldybės ir kažkur aikštėse būna. Tai prasideda paprastai ten dar šviesoj, o paskui jau sutemsta. Tai labai gera proga pasitreniruoti, ten fotografuoti. Taigi nustatymai tokie. Atvira diafragma iki atitinkamo skaičius. Jokiais būdais ne pilnai, ne maksimaliai atvira, jeigu jūsų objektyvas, pavyzdžiui, turi diafragmą 1.4. Jokiais būdais negali tai būti. Taigi diafragma 2.5 labiausiai, viskas daugiau negalima atverti. 2.8 gali būti. Pasakysiu tuoj kodėl. Toliau išlaikymas. Išlaikymas maksimaliai ilgas, ar ne? Ką reiškia maksimaliai ilgas? Pirma, mes turime įsiaiškinti, ir jau aš apie tai esu kalbės, kokiu ilgiausiu išlaikymu jūs galite fotografuoti nuo rankų, kad nesujudintumėt, kad nuotraukos nebūtų per sujudėjusios. Toliau reikia atkreipdėmės į tai, kaip atlikėjai elgiasi scenoje. Ar jie labai stipriai juda, ar ten šokinėja, o gal atviršiai stovi ramiai prie mikrofono, gitara groja ir tylu ramu. Tada reiškia, jūs galite išlaikymą pasidaryti maksimaliai ilgą, tokį, kokį jūs tikrai išlaikysit nuo rankų. Na ir kągi, sakysit, nu bet ką man tai padės. Pirma, tai jau jūs turėsit du nustatymus, kuriuos jūs nustatėt ir jau galit neliesti iš esmės. Bet sakysiu, o tai jei bus tamsu, šviesu, tamsu, šviesu, štai jums liks vienintelis nustatymas kaip ISO jautrumas. Ir ISO jautrumą vieną nustatymą mes visai galima nustatyti greitai. Jeigu reikia, mes jį padidinsim, o jeigu reikia, sumažinsim. Galima sakyti taip, jau būnam įpratę nustatyti, tai yra vieną pirštą uždėti ant tos knopkelės, kur paspaudus jautrumą, o su kita ranka nykščio ar irgi pirštu, pasukt nustatymų ratuką, kad pamažintume arba padidintume jautrumą. Ir tai galima įprast labai greitai padaryti. Taip jūs nuotrauką sureguliuosit pakankamai greitai ir nustatysit pakankamai gerą ekspoziciją. Štai vienas būdas, kuriuo aš naudojuosi ir aš turėjau greitai didžiulę galimybę nustatyti fotoaparatą teisingai pagal tuo metu esantį apšvietimą. O jie, kaip žinot, stipriai keičiasi. Gerai, grįžkim dabar prie diafragmų. Sakysiu, tai kodėl negalima, jeigu, pažiūrėjau, tamsu, nu, atidaryti, kad iš tikrųjų galima būtų nufotografuoti, nes ir tai, jei tamsu, tai tamsu. Tiesiog norisi, kad diafragmą atidaryti, kad tik būtų šviesesnės nuotraukos ir taip toliau. Taigi, tokia buvo istorija, kai aš nusivedžiau mokinius pofotografuoti, kaip tik koncertas buvo, kažkokių prancūzų atlikėjai ir aikštė, Kaune aikštė buvo. Ir aš labiau uždavinį, kad mes fotografuotume atvirą diafragmą. Objektyvai buvo 50 mm su diafragma 1.4. Žodžiu, šviesus objektyvai. Ir štai, kai mes nuėjom fotografuoti, visą koncertą pofotografavom, kai buvo diena, dar šviesu, viskas kaip ir atrodo neblogai vyko, o kai tik tai sutemo ir šviesos atsirado ant scenos jau dirbtinės, tada viskas ir prasidėjo. Taigi po koncerto mes peržiūrėjom nuotraukas, kas kaip kam gavus. Ir ką jūs norit? Ką jūs norit? Visos nuotraukos pas mokinius gausi neryškios. Kodėl neryškios, kaip manot? Atsakykit arba parašykit man komentaruose. Su 1.4 atrodo, kas ten gali būti neryškaus. Jeigu geras objektyvas, tai turi būti ryšku, ar ne? Bet neryškios gaunasi dėl to, kad 1.4 diafragma turi labai mažą
ryškumo gylį, labai mažą ryškumo zoną. Ir jeigu jūs nustatėte ryškumą atlikėją, o jisai paėjo į priekį arba dėjo žingsnį atgal, reiškia jisai išėjo iš jūsų nustatytos ryškumo zonos. Turbūt taip tai suprantat, ar ne? Aš esu apie tai jau kalbėjęs ne kartą, apie fokusavimą, ryškumą, apie diafragmos, pačią prasmę, jos nustatymus, jos efektus. Tai štai, kaip atsitinka, kai mes nežinom, kaip nustatyti tam tikrus nustatymus. Tai štai, aš daug negaliu įsiplėsti, nes video labai bus ilgas, bet aš manau, jūs supratot pačią esmę nustatymų ir fotografavimų. Pasirinkimą su tais pavyzdžiais, kaip fotografuojam blykstę į šitą žaibą, tai panašiai fotografuot galima ir koncertus. Kai pašviečia gera šviesa, jūs turit laiko faktiškai nustatyti teisingai ekspoziciją fotoaparate, pasirinkti tiek teisingą išlaikymą, tiek teisingą diafragmą ir paskui ISO, tai yra jautrumo pagalba, mes galima sakyti šviesint arba tamsint, tai yra mažinti jautrumą arba didinti jautrumą, taip nustatydami teisingą ekspoziciją. Štai tiek trumpai, nuo ko galima pradėti fotografuoti koncertus tiek uždarose patalpose, tiek erdvėse, kažkur tai koncertus lauke ir nuo to pradėti praktikuotis ir jums viskas pavyks. Taigi, mėlyje, jeigu jūs norite daugiau dar sužinot, tai galima su manim susisiekti ir mokytis net dviem būdais. Tai yra net 10 temų video formate, nuorodas yra po šio video, kur galima mokytis pačiam, pasiimt fotoaparatą, klausyt, ką sakom ir daryti tai. Tai labai patogu, nes tu gali mokytis būdamas bet kur, kur nori, kada nori ir kiek nori laiko. Tai yra labai labai patogu. Šios 10 pamokų tau duos didelį supratimą, kaip nustatyti fotoaparatą, kaip pasirinkti, kokius nustatymus, kokius režimus ir kada su jais fotografuoti. Ir kitas būdas, kur yra jau kitam lygyje, tai yra mokymai individualūs, tai mokymas tik tai tu ir aš. Visas dėmesys skirtas tau, visi profesionalūs patarimai skirti tau ir mes mokomės kartu, tik tai tu ir aš. Visi patarimai, kaip sakiau, tau. Taigi šitas lygis visai kitas, kai mes norime išmokti aiškiau, geriau, suprast, kas neaišku, pasikartoti, suprast, kodėl reikalingi vienokie ar kitokie nustatymai, kokiu būdu ir kada juos geriau naudoti. Taip mes galime išmokti žymiai greičiau, pradėti savo fotografijos kelią pačiam, mokytis iš to turėti ir pajamas, papildomas pajamas, o gal ir pagrindinės pajamas. Taigi mokytis taip yra kur kas patogiau. Pabaigai nepamirškit būtinai paspausti laiką, jeigu jums patiko. Būtinai prenumeruokit mano kanalą, būtinai. Toliau paspauskit skambutį, kad nepraleisti kitų video ateity. Jeigu jums tai tinka, aš manau, kad jūs daugiau sužinosit ir išmoksit, būtinai pakomentuokit bent po 3 žodelius. Bent po 3 žodelius YouTube'ui tai patinka, kelia aukščiau reitinguose šį kanalą. Va, daugiau pamato, daugiau išgirsta. Būtinai pasidalinkit. Pasidalinkit su tais, kurie nori išmokti, kurie nori sužinoti, bet vat, aparatas kabo ant sienos. Kodėl? Todėl, kad jei kas nepavyksta, žmonėm nusvyra rankos, turbūt sako, ne man čia. O kai jie išgirsta mano bent jau trumpas pamokėlės, jie vis atsidaro kitas kvėpavimas ir jie pradeda vėl norėti fotografuoti, norėti eiti į priekį. Užduokit naujų temų. Tai labai gerai padės mums mokytis toliau, sužinot iš mano praktikos, kaip ką, nuo ko galbūt galima padėti. Per šios trumpus video aš ne viską spėjau pasakyti, ką galbūt norėčiau pasakyti, bet ir nėra tai turbūt mano pagrindinis užduotis. Todėl, kaip pradeda mokytis, mes galim sužinoti kur kas daugiau, nes turim galimybę klausti. O klausti tai yra labai protingas elgesys, nes mes iš taip mokomės ir mokomės greičiau. Taigi, mėlyje, iki sekančių kartų, iki naujų video, visiems gražios šventės ir geros savaitės priekį. Ačiū.